Taip, taip, tai netekia dar dažyti su nagų laku. Pradedam čia, va. Kalbant apie Velykas, tai Velykos man visų pirma asocijuojasi su pavasariu, o visų antra asocijuojasi su šeima. Šeima, giminės, kas gali atvažiuoja. Ir tokią tradiciją turim, kad ridenam tos kiaušinius per specialų ten tą tokį. Jeigu yra laisvas laikas, tai visada stengiuos grįžti pas šeimą, pas tėvus. Gal šiek tiek ir mažiau švenčiam pastaruosius metus, bet tikrai nieks tokios šventės nepamiršta. Ir tradicijos, kaip ir mūsų šeimos ir visos Lietuvos, yra tikrai gilios, tai kad bent kažkaip minimalį tai paminim tikrai kiekvienais metais. If you come from a family which usually goes to church, then you go to church on Easter and celebrate. Kaip ir visose šeimose susirenka visos giminės, kas svarbiausia, manau, ir tiesiog leidžiam visi kartu laiką. Būna mažesnių dalyvių, jaunesnių, kurie redena kiaušinius, mes prisijungiam prie jų. Tai tiesiog smagu pasėdėti prie stalo, pakalbėti su giminėm, kaip sekasi, kaip viskas ir. Anksčiau ridendavom, bet paskutiniu metu kažkaip ne. Dažom kiaušinius, tada jos ridenam. Mama, ten sesė, visi mėgaujasi to. Čia vos ne pagrindinis dalykas, tai žiūrėti kiaušinius jau susirinkus. Įdomiausias yra kiaušinių daužimo čempionatas. Tai aš esu savo šeimos daugkartinis kiaušinių daužimo čempionas. Aš tų kiaušinių kaip nemėgėjęs valgyti, tai 4-5. Įvairiai būna, kaip tai kokie metai. Gerai. Prašau.